BetSafe lažybos. Na, skaudus labai pralaimėjimas. Daugiau gal ir psichologiškai. Bet atidavėme tikrai visas jėgas, nors galbūt iš šono ir kitaip atrodė, bet tikrai, tikrai nuoširdžiai pasakysiu, kad visi stengiamės, kad ir kaip ten atrodėm, galbūt ir blogai, bet susiklostė tikrai visiems, manau, blogas varžybos, rezultatas neigiamas stipriai, taip pat toks ir komentaras. Ar tie 12 metrų baudiniai išmušė komandą iš vėjų? Na, nežinau, pirmas 11 metrų baudinys, nežinau, aš abejočiau jo. Nežinau, kaip ten atrodė iš vaizdo kamerų, bet manau, kad pirmo pendelio nebuvo, antro nemačiau tiksliai, taip kad aišku, tie 11 metrų baudiniai, aišku, beveik įvartis, taip kad jie išmuša, aišku, šiek tiek iš vėžių, bet tokia jau realybė. Kad... Ar galima teikti, kad jie buvo viena koja greitesni visur? Taip, galima taip sakyti. Antrajame keliniai pabaigą gal net dviem kojomis greitesnė. Visi fiziškai pasėdami stipriai, taip kad to pasekoje galima dar du įvarčius.